Bendrovė e-transport, lietuviams geriau žinoma pavadinimu taksi 1424, kaltinama per metus neapskaičiusi 5 milijonų eurų. Per kratas įmonės patalpose finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba rado tūkstančius grynųjų pinigų, auksinių monetų ir kitų aukso dirbinių, o po kratų 15 asmenų buvo sulaikyti. FNTT vadovas Antonis Mikulskis pranešė, kad praeitą mėnesį pradėtas FNTT tyrimas dėl sukčiavimo, apgaulingo apskaitos tvarkymo, dokumentų klastojimo, neteisėto praturtėjimo. Jo teigimu, antradienį iš viso buvo atlikta per 30 kratų Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje, sulaikyta 15 įtariamųjų asmenų, o 5 uždaryti į areštinę. Įtarimai pateikti ir kompanijos vadovui bei akcininkams. Kratų metu buvo išimta iš apyvartos apie 400 tūkstančių eurų grynų pinigų, keli šimtai aukso monetų. Buvo rasta ne tik auksinių monetų, bet ir kitų aukso dirbinių. Kratos buvo atliktos ne tik bendrovės biurose, bet ir kai kurių įtariamųjų namuose. Šiuo metu FNTT vykdo apklausas, įtariamųjų skaičius dar gali išaugti.